Seniai, seniai, kai buvau maža mergaitė, iš savo močiutės gavau dovanų lėlę. Tai buvo nepaprasta lėlė. Savo išvaizdą ji priminė mažą, drūtą moteriškutę. Tikriausiai tada pirmą kartą ir supratau, kad net lėlės gali vieną dieną užaugti. Dabar jau mano pačios rankose atsiranda stebuklingos lėlės. Šiandieną kviečiu jūs vieną tokią pasigaminti. Lėlytės gamybai mums reikės vienspalvių ir margaspalvių medžiagos skiautelių. Tai gali būti linas arba medvilnė, viskozė. Taip pat mums bus reikalingi greikiai, lipalo klijai, adata ir siuvimo siūlai. Žirklės. Dekoratyvinės nėrinių ir atlaso juostelės, mielos dekoracijos, siuvinėjimo siūlai. Lėlytės pagrindui atsikirpkite norimo dydžio austinės medžiagos gabalėlį, lenkite jį pusiau ir šone susiūkite daigstymo dygsniu. Pagrindo dugną suraukite. Siuvinį išverskite į gerąją pusę. Gautą maišelį užpildykite grikiais. Maišelio viršų suraukite. Siūlo pagalba suformuosime lėlytės galvą ir kūnelį.
Pamatuojame ir atkerpame austinės medžiagos juostelę lėlytės sijonui. Jeigu atkirpto medžiagos gabalėlio kraštelį irsta, patepkite juos lipalo klyjais ir leiskite nudžiūti. Papuoškime lėlytę sijonėliu. O dabar pasiūkime prijuostėlę. Jei aš panaudojau siuvinėjimo medžiagos skiautelę, prisiuvau nėrinių juostelę, taip pat išsiuvinėjau ornamentus su siuvinėjimo siūlais. Kągi, prijuostė paruošta. Papuoškime ją lėlytę. Atkirpkite ilgą austinės medžiagos juostelę, iš jos formuosime rankytes ir švarkelį.
Lėlytės galvą papuoškime nėrinių juostelę. Lėlytės kostiumą papildykime rankų darbo juostelę. Ją padarysime naudodami 3 skirtingų spalvų siuvinėjimo siūlus, supindami į kaselę. Iš margos medžiagos skiautelės iškerpame skarelės trikampėlį. Apgobkime lėlytės galvą skarele. Kad visos detalės liktų savo vietose, rekomenduoju skarelės kraštus keliose vietose prisiūti.
Ir pabaigai nepamirškime lėlytės kompozicijos papildyti žaismingomis detalėmis. Štai ir viskas. Lėlytė pasiruošusi džiuginti. Jeigu pavyko man, tikrai pavyks ir jums. Tiesiog nevaržykite savo fantazijos ir drąsiai eksperimentuokite.